Labai diena, šiandieną tęsime mūsų pokalbių su archeologais ciklą ir norėčiau pristatyti kauniečiams ir ne tik kauniečiams tikrai puikiai žinomą archeologą, docentą, daktarą Mindaugą Bertašių. Šiandieną norėčiau jo paklausinėti keletą klausimų apie jo santykį su archeologijos mokslu, bei žinoma turbūt didžiausiai jo tyrinėto objektą Marvelės kapinyną. Taigi, labai diena, gerbiamas Mindaugai. Labai diena. Tai aš ir pirmiausia klausiu jūsų, kaip jūs papuolėte į archeologiją? Ar tai buvo kažkokia jūsų vaikystės svajonė ar ne, nes archeologijos mokslas labai romantizuojamas pastaruoju metu? Taip, romantizuojamas ir ne tik archeologijos, ir daugiau tų yra romantizuotų mokslų. Aš turbūt patekau, galima sakyti taip, ir atsitiktinai, ir neatsitiktinai. Na, iš tikrųjų, visą laiką mane domino baltų priešistorija, bet gal daugiau kalbotyros klausimai, taip pat archeologija, etnologija. Na, ir galiausiai po vienų studijų tie dalykai mane nuvedė link tokio artimesnės pažinties su priešistorija, bet iš tikrųjų toks tam tikras atsitiktinumas lėmė, kad aš ėjau dirbti pas archeologus ir tuo būdu, na, vėliau jau ir studijavau, žodžiu, gilinausi į tą archeologiją ir palaipsniui įklimpau visais įmanomais būdais. Ir žinoma, likau tuo labai patenkintas, nes ką, bet kuo mane žavė archeologija, patinka matyti tuo, kad čia slypi didelis kūrybiškumas. Mat, su archeologija yra, žinoma, ne vienareikšmiškas toks paaiškinimas ir turbūt tų specialistų santykiai taip pat yra labai skirtingi. Vienas atėjo dėl to, kitas dėl to. Mano atveju visgi man čia patinka tas, kad atsiranda kūrybos laisvė. Matot, vienas dalykas yra, tu renki tuos artefaktus, renki radinius, ką daro muziejai, sukaupia begalės tų radinių. Tai žinoma, toks pirmas žingsnis. Kitas žingsnis sugebėti identifikuoti tuos radinius, atpažinti, nusakyti, koks jų laikotarpis, kokia galima paskirtis, na ir panašiai ir panašiai. Bet man tai įdomiausia yra dar tolimesnis žingsnis, kada tie radiniai, tie daiktai, ar ir taip pat tenais susiję įvairiausi žmonių veiklos, ar tai pastatai, ar tai kažkokios konstrukcijos, kada tu iš jų gali kurt pasakojimą apie tą žmogų, interpretuoti. Reiškia, tau leidžia pamatyti gerokai daugiau. Atsiranda galimybė stebėti, kas slypi už to radinio. O šio galima rasti labai daug. Čia vėlgi priklauso nuo daugelio dalykų. Priklauso nuo tavo patirties, priklauso nuo domėjimosi. Šiais laikais labai daug priklauso nuo to, kiek apskritai kitų disciplinų yra pajungta archeologinių klausimų sprendimui. Nes čia mes galime ir chemijos, ir fizikinius mokslus, ir biologijos, ir atomo tyrimus, izotopus ir visus kitus dalykus pasitelk, kurie visi vienai par kitaip gali prisidėti prie tos archeologinės medžiagos, archeologinio radinio interpretavimo ir to pasakojimo sukūrimo. Todėl kuo daugiau apjungiama, kuo didesnis tarpdiscipliniškumas, tuo mes galime plačiau papasakot apie tą apie žmogų, apie bendruomenę, galiausiai apie visuomenę. Na ir mūsų tas pažinimas toks tampa žymiai sodresnis, spalvingesnis, negu mes vien tik tai imtume ir dėliotume tuos radinius. Tai vat tame aš matau archeologijos tokią prasmę, vertę ir įdomumą. Tai kaip suprantu, archeologija yra ne tik labai tarpdiscipliniškas mokslas, bet ir mokslas reikalaujantis pažabotos mokslininko fantazijos, ar ne? Taip, man čia fantazija yra, čia vat, štai kontrastas su istorija galbūt, nes kartais ir įvyksta tokia sankirta, istorikai taip, na, tai jūs archeologai, jūs labai laisvai viską interpretuojat,
jie yra labiau suvaržyti to istorinio šaltinio, to žodžiu, tuo tekstu, tuo tarp archeologai yra žymiai laisvesni savo fantaziją, savo interpretaciją, pagal savo, vėlgi, tą pažinimą, suvokimą vienai par kitaip vertinti ir interpretuoti ir papasakoti apie tą reiškinį ar daiktą. Bet paskutiniuoju metu atkreipiu dėmesį, kad istorikai vis drąsiau naudoja archeologinių kasinėjimų metu rastas vertybės savo tezėm pagrįsti ar netgi kurti. Ir jūs daugiausiai tyrinėjate Kauno miestą, Kauno rajoną, na, centrinę Lietuvą apskritai. Kaip jūsų tyrinėjimo medžiaga papildė va, būtent viduramžių Lietuvos istorijos suvokimą? Tai, matot, viduramžių istorija galbūt, gal mes šiuo atveju grįžkim prie Marvelės kapinyno ir aš pakomentuosiu, ir kurias ir skaidrės mes čia galim pažiūrėti, ir iš to mes galbūt galėsim pažvelgti, pamatyti į tas archeologinės perspektyvas turbūt. Manau, tai jūs puikus pavyzdys labai iliustratyvus. Kaip tik vat, šiais metais 30 metų sueina nuo Marvelės kapinyno tyrimų ir pirmųjų radinių. Ir vėlgi toks charakteringas dalykas, kuo negali pasigirti, sakyčiau, kiti didieji miestai, tiek Lietuvos, tiek daugelis užsienio miestų, kad miesto teritorijoje yra toksai didžiulis tyrinėtas priešistorinis kapinynas. Pirmiausia, turėčiau atkreipti dėmesį ir pabrėžti, kad visa šita kapinino medžiaga yra iki miesto kultūros laikotarpio. Tai yra nuo 2 iki 12 ar 13 amžiaus mes datuojam šitus kapus. Kaip matome, miestas, kaip tik jau mes žinom, 14 amžiai, galbūt užuomazgos nuo 13 amžiaus. Tai štai visa šita medžiaga siejasi su tuo ankstyvesniuoju iki miesto laikotarpiu, bet būdama miesto teritorijoje, būdama greta dar visos eilės tokių tų priešistorinių kapinynų, Kaune mes jų žinome daugiau, na, jinai reprezentuoja vis tiek mūsų šitos vietos, tą priešistoriją reprezentuoja labai stipriai, nes medžiaga yra nepaprastai gausi, tų kapų labai daug, įvairovė didžiulė. Na ir aš gal tiesiog dabar keliom skaidrėm čia pavaizduosiu, štai mes galime matyti būtent to kapinino teritoriją, kuri yra dabartinė, dabar ten yra miesto valymo įrenginiai, jau pastatyti, būtent tie tyrimai buvo susiję su tuo, kad reikėjo statyti, buvo parinkta vieta. Ir žinoma, vėlgi čia nieks nesitikėjo ten jokio kapinino, jokių kapų, todėl taip, imtasi tų tyrimų, aš pats juos ėmiausi, nes nieks tada ir nenorėjo. Na, pasižiūrėti dėl visako, nes greta piliakalnis. Na ir palaipsniui ėmė rastis tie kapai, jų daugėjo, metai iš metų. Na ir žinoma, tas skaičius savo dydžiu, šitas kapinynas yra unikalus, jis unikalus netgi Šiaurės Europos mastu, Šiaurės Rytų Europos mastu, nes mes nežinome kitur panašaus pobūdžio objektų. Na, aš tiesiog pridedu šitą miesto, atsiprašau, miesto planą su keliais tais kapinynais. Ir čia mes matome vieną Marvelės kapinyno teritoriją, priešais buvęs Veršų kapinynas taip pat panašaus laikotarpio, ir dar du kapinynai buvę Sargėnų ir Eigulių, kurie taip pat yra miesto teritorijoje ir jie, žinoma, papildo labai stipriai tą mūsų priešistorijos medžiagą. Na, čia yra tiesiog vaizdas, pagrindinės kapų dalies vaizdas. Jūs matote, taškeliai sužymėti atskiri kapai. Didžiulis kiekis, didžiulis skaičius. Ir vėlgi visi jie papasakoja, perteikia, kažką parodo. Čia vėlgi tie kvadratukai, tai yra 10 iš 10 metrų plotai, sudalinta tyrimų metu, tai buvo visa teritorija suskaidyta. Ir būtent šituose plotuose mes tyrinėjom atskirus kapus. Jeigu mes šitą žemėlapį išdidintume, tas kapų skaičius
išryškėtų, kad yra jų gerokai daugiau, nes na, iš tikrųjų tas mastelis neleidžia visko vienu kartu pamatyti. Ir šiuo atveju mes matome juodais taškeliais išryškintus griautinius kapus, tai prastinio pobūdžio kapai, kaip mes įpratę matyti, kai randame tyrinėjami griaučiai, raudonais taškeliais pažymėti degintiniai kapai, tai kada mirusių palaikai yra sudeginami, ir mėlynais trikampėliais pažymėti žirgų kapai. Vėlgi atkreipčiau dėmesį, kad tai yra tik tai tam tikra dalis kapinyno ir kapų, nes kaip matėme pirmam žemėlapį, faktiškai iš trijų dalių susideda, na šita yra pati didžioji dalis. Jeigu dar didintume, vėlgi pamatytume, kiek daug yra tų kapų, ir būtent, kaip minėjau, jie datuojami nuo 2 iki 13 amžiaus, ir šita didžiulė įvairovė, na, leidžia mums pažinti tą mūsų priešistorę labai, labai, gana sakyčiau, išsamei. Kristina, ar esat kažkur? Taip, girdžiu viską puikiai. Galiu tęsti toliau. Taip, labai klausau jūsų pasakojimą, iš tiesų labai įdomu labai matyti, kaip pasiskirstė patys kapai, kad žirgų kapai yra taip koncentruoti vienoje vietoje, kas tai nulėmė, kad tarkim, griautiniai yra jau taip labai pasklydę, na, o žirgų kapai jau taip susikoncentravę į vieną vietą. Na, matot. Taip, čia jie nėra vienalaikiai. Ir mes susidarėme su tuo, kad pirmiausia, tas kapinynas kūrėsi, ką, nu, kaip, galbūt taip nėra teisinga sakyti kūrėsi, bet vis tiek tai mirusiųjų pasaulis, tam tikra prasme mirusiųjų miestas ir pirmieji gyventojai čia atsikėlę įkūrę tą kapinyną, ėmė laidotis vienoje kitoje vietoje. Tai buvo griautiniai kapai, paskui po kelių šimtmečių, maždaug nuo 4 amžiaus, radosi ir deginti kapai, ir jie būdavo greta šitų griautinių kapų. Na, dar vėliau atėjo laikotarpis, tai maždaug nuo 9 amžiaus, nuo 8, tiksliau gal anksčiau dar truputį, 7-8 amžius, kada šitoje vietoje, Kauno apylinkėse, visuotinai išplito jau mirusiųjų deginimo paprotys. Ir štai mes matome tą tokią raudonų taškelių koncentraciją, kur tie degintiniai kapai labai susipelkia ir jie yra būtent to vėlesnio vikingų vadinamo laikotarpio ir dar to, po to laikotarpio sekusio etapo. Na, o žirgų kapai iš tikrųjų yra koncentruoti visiškai atskiroje dalyje. Jie yra be žmonių kapų, tai visiškai atskiri individualūs žirgų kapai ir tas jų individualumas išryškina, na, jų tokį ritualinį pobūdį. Reiškia, iš to bendro vaizdo mes galime galvoti, kad būta palikta tam tikra vieta atskira, iš pradžių neužlaidota, o vėliau ten imta laidoti, aukoti ar laidoti, čia galima ir taip pavadinti, tuos žirgus. Žinoma, kad tą laidojimą žirgo lydėjo sudėtingas ritualas, vienu metu jis gal buvo paprastesnis, tačiau vėliau jis labai sudėtingėjo ir mes iš tų jau kaulinės medžiagos, tai vadinamos osteologinės medžiagos, kaip kokia yra tų žirgų kaulų padėtis, mes galime tiesiog jausti fizinį veiksmą, kada tas žirgas, jis dar gyvas, buvo užkasamas į tą duobę, ten nukirsdinamas ir galima justi, kaip jis leidžia interpretuoti, štai kokia buvo to žirgo kūno padėtis, kur kaip raumenys įsitempia. Ir tai vėlgi žymiai geriau padeda suvokti na, tą vaizdą, vykusį tą ritualą, vykusias tas apeigas ir jas rekonstruoti. Bet tai vėlgi čia yra ne iš karto toli gražu, iš pradžių pradėjus tyrinėti tuos žirgus, tai net buvo sunku atpažinti, kur kokie kaulai, kur čia kas yra. Na, o vėliau, žinoma, jau didėjant tai patirčiai, visai kitaip galima buvo žvelgti, visai kitaip matyti visą šitą procesą.
Tai štai čia tiesiog vėlgi galbūt keletas iliustracijų. Matome tuos įprastinius greutinius kapus, kapų duobės ir tyrimų metu gana nesudėtinga jas buvo atskirti, nes vėlgi labai įdomu. Jau praėjo kai kur beveik 2000 metų, kai kuriais atvejais 1500 metų, bet kapų duobės išryškėdavo aplinkoje, jos yra pastebimos. Netgi praėjus šitokiam ilgam laikotarpiu, štai matome, čia yra išryškinta, jos išsiskiria tamsesnių smėlių. Ir todėl tyrinėtojam nėra sudėtinga čia identifikuotas tuos kapus. Bet reikia pažymėti, kad tai ne visur taip yra. Tarkime, jeigu dirbožėmis būtų kitoks, molingas, jau būtų gerokai sunkiau juos atskirti. Na, toliau keletas pavyzdžių. Štai deginti kapai, kada labai kompaktiškai sudegintų mirusiųjų palaikai yra surenkami iš laužavietės, kauliukai surenkami, greičiausiai būdavo suviniojami į drobulę ir palaidojami nedidelėje duobutėje. Kitais atvejais, žinoma, vėlgi būdavo kitaip, galėjo būti išberiami paviršyje ir vėlgi marveliai pavyko identifikuoti labai įdomų savotišką paprotį, tokį kolektyvinio laidojimo būdą, kada mirusiųjų, degintų mirusiųjų palaikai tiesiog būdavo išpilami kapinino paviršiuje. Jiems nebuvo įrengiamas atskiras kapas, reiškia, nebuvo individualizuoto kapo išraiškos, o bendra kapavietė, tam tikras plotas, na, užimantis ten būtų galbūt 20-15 metrų, dydžio ir štai tame plotė susidaręs ištisinis sluoksnis degėsių, degintų kaulų, žmonių kaulų, taip pat sudegusių, perdegusių įkapių įvairiausių. Štai tai parodo, kad reiškia, vėlgi mes iš tų kapų pobūdžio tinka, lyg tai pasitinka tekančią saulę, moteris, guli galva nukreipta į rytus, tačiau žvilgsnis nukreiptas į vakarus, lyg tai palydi besileidžiančią saulę. Mes galime vėlgi čia iš to ieškoti įvairiausių tikėjimų, požiūrių, išraiškų, tačiau vėlgi tai yra būtent, kaip minėjau, individuali kapo raiška, kai kuriais atvejais dedami akmenys daugiau, mažiau, greta palaikų, lyg tai suformuojant tokią karsto imitacija, lyg tai atskiro namelio, kurį formuoja štai tie išdėlioti akmenys. Tais atvejais yra randamas ir medinis karstas. Tačiau, kaip minėjau, vėliau, vikingų laikotarpį ir vėliau, mes randame tuos jau ne individualius, o bendrus kapus, kada visiškai neskiriama asmeniui kažkokios tai saviraiškos, bet paliekama bendras paprotys, bendra laidojimo tradicija. Ir gali būti, kad būtent tas žirgų aukojimo paprotys, štai čia matome keletą žirgų kapų, yra susijęs su tokia bendru laidojimo būdu, kada neindividualizuojami kapai, bet tuo pačiu labai išryškinamas ritualas, apeigos, kurios vyksta mirusiojo laidojimo metu, ir būtent tuo apeigų metu galbūt aukojamas žirgas, galbūt kai kuriais atvejais ir keli žirgai, ir atliekamos sudėtingos įvairiapusės štai tokios apeigos. Tai kaip matome, iš tų kapų įvairovės mes galime labai daug ką pasakyti apie papročius jų kaitą, juk daugiau kaip 1000 metų šitie kapai vienas po kito sekė ir ta galima kaita galima mes pastebėti kaip kito. Aš dar nepaminėjau, kad iš tikrųjų tas kapinino skaičių kapų, štai vien dviejuose Marvelės kapinimuose, didesniam ir mažesniam, kurie yra visiškai greta, yra palaidota arti 1600 individualių kapų. Taip pat mes nežinom dar kiek bendruose kapuose mirusių palaidota. Na ir apie 300 žirgų palaikų. Tai vėlgi, kai matome didžiulis kiekis, skaičius kapų, didžiulis kiekis informatyvios medžiagos, kurią vienai par kitaip mes galime apdoruoti, interpretuoti. Na štai jūs matote, vėlgi perinam prie tų artefaktų, vadinamų radinių
kurie atspindi materialią kultūrą. Vėlgi vienokį tie papuošalai ar dirbiniai pirmaisiais amžiais po Kristaus, kitokį tautų kraustymosi laikotarpiu, tai yra 5-7 amžiai, dar kitokį jau vikingų laikotarpiu, 7-12 amžius ir panašiais laikais. Ir kiekvieno atveju mes galime ne tik matyti tas formas, jų kaitą, ar tai apyrankių, arba segių, arba antkaklių ir taip toliau, ir taip toliau. Bet mes galime, jeigu analizuosime, vertinsime, atlikinėsime tyrimus, mes galime rasti, kaip keitėsi juvelyrika, kaip buvo technologijos kokios taikomos, kaip buvo gaminami tie. Ir iš tikrųjų, vėlgi teko šnekėti ir su juvelyrais, rodyti jiems tuos radinius, jie nustebę. Pripažindavo, kad tais laikais mūsų protėviai iš tikrųjų žinojo, buvo įvaldę įvairiausias technologijos, kurios žinomos ir dabar juvelyrams ir, žodžiu, labai daugelį dalykų taikė, kas žinoma dabar taikoma, tai galbūt tos tie sprendimai, ta įranga buvo kiek kitokia. Bet vėlgi, iš tos ornamentikos, iš labai plonos pagamintos skardos, iš kitų dalykų galime spręsti, kad jie sugebėdavo pagaminti labai daug ir techniškai tobulų sprendimų galėdavo pasiekti. Peršasi tokia hipotezė, kad Marvelė buvo labai didelis centras, ar ne, kultūrinis ir netgi religinis, sakyčiau, ar ne? Nu, matot, bet šitai su tuo, taip, iš tokių pirmų žvilgsnių žvilgtelėjus taip ir galėtų į pagalvot. Bet problema yra ta, kad mes Lietuvoje ir apskritai ne tik Lietuvoje, ir kituose kraštuose turime labai mažai pilnai arba beveik pilnai ištyrinėtų kapinynų. Vat Marvelė yra vienas iš tų retesnių pavyzdžių, kada sugebėta per ilgą laiką, kadangi susidarė tokios palankios aplinkybės ir galima buvo ilgai ir išsamei tyrinėti skirtą lėšų, ištirti iš esmės na, visus kapus, kurie trukdė statybai ir didžiąją dalį kapinino pavyko ištirti. Todėl mes matome tą vaizdą. Kitas dalykas, vėlgi žinoma, kadangi yra ta kapų visuma, didžiulė teritorija tyrinėta, aš vėlgi pateiksiu pavyzdį. Na, galima buvo rekonstruos, štai vėlgi čia tais kvadratėliais yra kas 10 metrų išdalinta visa teritorija, yra rekonstruotas pirminis kapinino paviršius. Tai reiškia, kaip tas paviršius atrodė pradėjus laidot mirusiuosius. Tai žinoma, ką mums padeda šitas reliefas, paviršius, na, jis padeda vėlgi mums pažinti, suvokti, kaip tie žmonės žiūrėjo į kraštovaizdį, kaip tie žmonės žiūrėjo į tą landšaftą, į tą vietą, ką joje matė, kaip ją interpretavo, ko siekė ir ką norėjo iš jos pamatyti. Tai štai va tas toks, aš nedrįščiau sakyti, kad tai centras, nors iš tikrųjų, na, vėlgi, tai buvo tam tikras centras, tam tikra svarbi vieta, bet kol mes nesam ir greičiausiai jau nebeturėsim tokio bendro vaizdo visos Lietuvos ar tam tikros jos dalies, todėl mūsų tie tyrimai, na, yra iš tam tikra prasme nulemti atsitiktinumo, kur mes papuolam ir jeigu pataikom, ten randam ir išsamei ištiriam, randam labai daug, labai įvairios svarbios medžiagos ir tai tampa iš tikrųjų labai įdomu, aktualu ir lyg atrodo tokia labai centrinė vieta. Bet iš tikrųjų reikia pažymėti, kad mes labai daug ko neištiriam, labai daug kas jau yra prarasta. 19-20 amžius krašto industrializacija, statybos įvairiausios komunikacijų plojimai labai daug pražudė šitokių objektų, todėl na, mes niekada jų neištirsim, negalėsim tikro to vaizdo atkurti. Štai tarkime, priešingoje Nemuno pusėje, dabartiniai Vilijampolėje, Veršlų kapinynas, jis buvęs panašus, tačiau tyrinėti tik tai jo tam tikri fragmentai, tam tikra dalis ir to vaizdo mes jau nebegalime matyti. Nors sudėjus abu šitus kapinynus, mes tikrai turėtume na, įspūdingą vietą ir medžiagą iš vienos vietos.
Supratau, ačiū už tokį išsamų Marnelės kapinyno pristatymą, ačiū už naują žvilgsnį ir tuos pačius, gal vėlgi dažnai mūsų literatūroje romantizuojamas žirgų kapus. Iš jūsų pasakojimo pasirodė, kad nebuvo ten viskas taip gražu su tais žirgų palaidojimais. Daug skausmo ten turbūt buvo. Na ir dėkui dar kartą Jums už pokalbį. Ačiū, sudie. Sudie. Gerai, ačiū, labai iš tiesų be proto įdomu. Aš kaip pati nesu archeologė, o istorikė, tai klausiausi įsižiojusi, man tikrai labai įdomu. Matot, Kristina, tai čia, šiaip tai jau ne kartą. Man įdomu tai, kad iš tikrųjų, kai pradėjom tyrimus, taigi daug tų paskaitų tokių viešų buvo, ten per pirmą dešimtmetį spaudoj buvo, bet dabar visai kita karta išaugo, jau užsimiršo ir vėl aš matau, kaip gali karto tuos pačius, nu aišku, ne tie patys, pripažinsiu, kad štai tarkime dėl tų žirgų, tai čia tas pajautimas atėjo tik tai jau, vat, jau 2007 metais, tai 27 tyrimų metai buvo, kada, na, tiek, čia matot irgi, kas yra, labai atidžiai imi žiūrėti. Anksčiau to nepastebi. Ai, atrodo, žemė, kaulai, bet jau tada ta žvilgsnis būna toks, na, ištobulėjęs, sakyčiau, ir tada tu jau matai daugiau negu vien tik tai tuos ten paprasčiausius dalykus. Nu ir va tada tokia interpretacija veržiasi. Mhm. Bet iš tiesų tikrai labai įdomu ir tarp kitko kitais metais Karo muziejus planuoja daryti parodą būtent skirtą žirgų palaidojimams Kauno rajone. Tai puiku, nes turi daug veršų, turi pakalniškių daug medžiagų. Faktiškai pagrindinė medžiaga Lietuvos ir turi. Mhm. Ar galėtume prašyti jūsų, jeigu ką ten pakonsultuoti mūsų ar mūsų tekstus, pasižiūrėti vis tiek? Ne, tai žinoma, mielai visuomet, o šiaip tai aišku, aš ir tą paskutinę savo knygą parekomenduosiu, jeigu ką ten yra ir ta dalis, kur ten, bet visuomet, aišku, pakonsultuoti, tai čia tikrai be jokių. Mhm. Visuomet. Kai rodėte žemėlapį, labai įdomiai man susirodė, kad va tiek Veršvos ir Marnelė ir Eiguliai ir kita pusė, kitoj pusėje taip pat, taip simetriškai tie kapinynai išsidėstė. Nu, taip simetriškai, iš tiesų, labai įdomiai, tuo sugrįžtam. Jo, ir man pačiam keistai, čia jie ir sunku paaiškinti. Na, kažkurioje knygoje ir straipsnį interpretuoju, kad tiesiog vėlgi tai buvo susijęs su tuo, kad tu galėtum valdyti upės tėkmę. Įsikūrė bendruomenės, aišku, kad tai ne tik kapinynai, juk greta turėjo būti gyvenvietės, kur turėjo būti kažkur ir įtvirtinimai. Ir žinoma, valdė patekimą tą upę, iš ko tos bendruomenės tokios, na, turtingos Veršvų, Marvelės, dėl to, kad jos galėjom duoklę keliaujantį čia į upę ir matyti tą darę. Čia pateko ir visokiausių ten inovacijų ir taip toliau. Ir jie, žinoma, pelnėsi iš to. Ir na, man tai irgi peršasi tokia mintis, kad galbūt va, tas jų buvimas viens prieš kitą, tiesiog, kad visiškai valdyt upės tą va, tokį praėjimą. Mhm. Supratau. Gerai, dėkui tada, labai ačiū, kad sutikote. Malonu.